Studentai nuo šiol turės dar platesnės galimybės valdyti savo studijų planus. Įstoję tam tikrą studijų programą, 60 kreditų galės skirti pasirinktoms gretutinėms studijoms ir įgyti antrą kvalifikacinį laipsnį. Tai yra dviejų laipsnių, na, toks junginys – pagrindinės studijų krypties programos ir gretutinės studijų krypties programos. Pagrindinės krypties studijų programa tai yra tai, kurią stoja ir studijuoja studentas. Tarkim, jeigu renkasi mechanikos inžinieriją, tai vat jau pagrindinis tas kvalifikacinis laipsnis ir bus mechanikos inžinierijos. Jeigu chemijos inžinierija, tai chemijos inžinierijos. Ir studentai gali rinktis, tarkim, matematikos kaip pagrindinę kryptį matematiką ir ekonomiką kaip gretutinės krypties studijas. Tai vat taip susidaryti tą dvigubą kvalifikacinį laipsnį. Darbo rinkos specialistai dvigubą kvalifikacinį laipsnį vertina labai teigiamai. Pasak jų, darbdaviai vis dažniau ieško plačios kvalifikacijos darbuotojų – inžinierių, technologų turinčių socialinių mokslų ar vadybos žinių. Pas mus Plungės, tarkime, vienoje iš įmonių, vienu metu dirba, taip vadinami, gamybos koordinatoriai 4. Reiškia, kiek skirtingose pamainose yra žmonės, kurių pavaldume ir nuo kurių priklauso tiek žmonių organizavimas, tiek rezultatas iki 200 žmonių. Tai dabar įsivaizduokime, jeigu žmogus baigė tik tai gamybos arba maisto technologiją, bet neturi žmonių valdymo įgūdžių, arba nemoka pasiskaičiuoti apskaitos pagrindinių dalykų, reiškia medžiagų priėmimo išdavimo, ar vėlgi nemoka tiesiog bendrauti arba ugdyti, suprasti darbuotojus, su kuriais dirba, tai iš jo, iš tikrųjų, jo karjera arba jo augimas tikrai yra, na, žymiai sudėtingesnis. Jeigu darbo tiesiog pareigybė arba darbo profilis, darbo pobūdis yra toksai, kad taip pat reikalauja tiek vadybinių, tiek ekonominių žinių, tai iš tikrųjų labai naudinga, nereikia pačiai kompanijai investuoti į atėjusį į darbo vietą žmogų. Antras kvalifikacinis laipsnis įgyjamas lygiagrečiai studijų metu. Norintiems keisti savo studijų sritį, studentams reikia kreiptis į savo fakulteto raštinę. Studentas pareiškia norą, fakultetas įvertina jo turimus pasiekimus ar galbūt net ir mokyklos baigimo atestatą ir priima sprendimą priimti ar ne į tą programą. Na ir tada jis jau gauna paketą aiškiai suformuotą modulių, kurios turi išklausyti, kad gautų tą antrąjį kvalifikacinį laipsnį. Kauno technologijos universitete gretutinės studijos vykdomos visose socialinių mokslų, informatikos, vadybos ir ekonomikos fakultetų bei atskirose fundamentaliųjų mokslų studijų programose.